Viena primins rūgelio duona, kita kaip mūsų sodai žalios, o ta trečioji tartum kraujas, vis neramins ilgai manęs. Kol švies tėvynė rytas naujas, kol vytis laisvė jai parneš. Ar jūs žinote, ar ne, ką vadinam gimtinę? Mamo, tėti, miško, lauko, kvietė, kur ant lauko auga. Vaivos juosta, nemune, juos vadinam gimtinė. Čia lošia šiloji, kai jau šta viršupės diena. Klausyk, aigi toliai, skambi pabradiečių daina. Lauk žymenėlę, neš mūsų daina, Nemuno žilo krantais. Ten, kur močiutė, ten, kur širdia. Pasitikime, Irena Cicėnienė su draugu Robertu, eilėraštis Šventoji Lietuva. Šventoji mano Lietuva, patsai dangus užrašė tavo vardą. Viršun miškų, ir upių, ir kalvų, ir virš sodybų protėvių tėvų. Tas vardas švietė kaip žvaigždė ir Mindaugo kariams, ir savanoriams, kai ėjo jie su meilė palydėti. Į savo laisvės kryžkelės budėti. Ar būtų laisvė atgauta, jei ne širdis tekėjusi šaltiniais? Iš kur net amžių priešo pavergta, gyva vėl mūsų kėlėsi tauta? Vardan valstybės ateities mums reikia padaryti visai nedaug. Išrauti iš savęs savo naudiškumą, baimės skatinamą abejingumą, paukoti tik kruopelytę savęs, savo moralėje pusę, nes gyvybę jau paukoja kiti. Suraskime savyje jėgų užgniaužti nepamatuotas ambicijas
ir susitelkime ieškoti bendro sutarimo. Vardantos Lietuvos vietos.